Sybet? Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Simas toks, sakai, augo purviniausias būsimas žaidėjas. Kokių dar matai LKL augančių tokių, kur biški į tave, į ten kokį Jankūną užnešas trys darbeliais kažkokiais? Kas potencialo turi dar? Nežinau, iš tikrųjų, tai ten, žinai, koks, pavyzdžiui, žaidėjas, kuris, tarkim, karštas ir ten eina, žinai, iškart muštis, tai čia nėra tas jau grinai potencialas. Ja. Turi būt toks kietas, bet neatviras, žinai. Nežinau, tai vat man buvo tik Jarumbauskas, kur pamatėm jau šiek tiek Juventus, aš žiūrėjau į Sprienuose. Ir Ramadas, 43 numeris iš Prienų, labas ges, šiais metais buvo ilgais plaukais. Sargiūnas? Sargiūnas, jo. Irgi toks, turi ten kartais tokių bairiukų. Nustebino mane, buvo tik grįžęs iš Amerikos. Tai iškrėtė jis man porą išdaigų. Kokiu? Praeidamas įspyrė ten, dar palatėm, prabėgdamas trenkė, o žinai, kažkaip man net nuostabu, galvoju, blemo gal netyčia, žinai, net nesitikė, nu, ta prasme, atvarė, žinai, po ten koledžo, ar kur, žinai, atvarė, kas jis, net, žinai, tai buvo. Kas tu toks? Jo, kad, žinai, tu man trenki, tai tu čia nežinai, kokia mano, žinai. Nežinai, prie ko gali privest. Tai nebūtinai prives, bet aš susidaręs įspūdį, kad žmonės tiesiog, žinai, bijo tavęs. Jo, nors nereikėtų gal, bet atvarai, žinai, nuoja komanda ir jau čia toks jau būna, žinai, kol nesusipažįsta, žinai, biškai kitaip tada praėjo galvot, bet tuo pradžiu tai atrodo, kad, žinai, aš ir rūbinį visus daužau ir gatvį dar daužau, žinai, visus ten, žinai, jeigu kas netai pažiūri. Jokingai. Ne, bet šiaip, nu tai va, tai susisimas kažkas tokio, bet va, Simas irgi, nu, tai irgi jo yra tas visas pagrindinis žaidimas, tik dėl jo kovos, žinai, tai todėl daug išlena tų visų dalykų, nes tikrai labai technika silpna. Bet daugiau nežinau, kažkokiu. Pauliaus trūks LKL, manai, ir tau tarpusavį pasistumdė. Tai kad mes kažkaip mažai gal štumdavome, mes pastarojame metu jis jau nedaug žaisdavo. Nu tiesiog buvo fainai, buvo tas etapas, buvo kažkokias pamokos ir praėjo. Ką atsiminsi iš Pauliaus, iš jūsų tarkim tarpusavį kažkokių dalykų, yra kokių nors epizodų ar nelabai daug? Yra, iš tikrųjų, tu visi epizodai maždaug visi tokie patys, ten, žinai, tie šokiai susikabinę rankom, žinai, kas kurį patėms, žinai, ar ten neleis kamulį priimti, ar dar ten kažką. Maždaug tas pats, kaip, žinai, kaip ir su Jomantu kokiu. Bet iš Pauliaus labai tas, nu, labai tas visiškai kitas dalykas, kaip jis toksai, žinai, šaltas būdavo ir ten šipsodavo, žinai, ir niekad neprimdavo nieko asmeniškai, žinai. Tai va tas visiškai kitoks, negu, tarkim, priimtina tokiem, žinai, sakant, kovingiam kraštiem žaidėjom. O tu šiaip priimė asmeniškai? Tuo metu gal ir priėm. Šiaip po varžybų ne. Bet nelaikai izlasties? Ne, nelaikau. Nes, nu, aš suprantu, kad, žinai, ant majas tada man visi laikytų ant majas. Kažkaip. Nežinau, tas laikymas, žinai, tau yra blogai. Nu taip. Negali kartais nelaikyti, nu, ta prasme, čia jau nuo žmogaus priklauso. O ko reikia, at, pavyzdžiui, kad jau realiai tave išeistų, supykdytų ir kad jau tu ten kažkaip nebe toks gal draudiškas būtum kitą kartą su to žmogum? Nežinau, iš tikrųjų, ką priešinkas turėtų padaryti. Man pagrindė yra mano komanda, mano komandos draugai. Tai vat jie yra arčiau širdies, tuo metu tai jie vat gali išeisti. Daug reikia ar nelabai? Negaliu pasakyti, aš dabar, sakau, tie du mėnesiai praėjo, aš biškai, žinai, vėl tą zenį šoko būseną ir dabar va, vėl viskas gerai, tada grįšiu, tada, žinai, po kokį 2-3 savaičių prasidės krepšinio treniruoti su komanda, tada išsidaužysiu, žinai, gausiu, žinai, pilos nuo trenerio, nuo, žinai, žaidėjų ir jau, žinai, tada scenarijo. Jau po biškai grįšiu į tą krepšinio vėžę, žinai, o taip vyksta viskas. Vasara tai man, žinai, viskas. Visi geriai, viskas myliu, gerai. Žinai. Taip. Sudedintų tiltų darys su kokiais nors žaidėjais, ar ne? Kur praeini ten kažką, gal nelabai sveikinęs, nelabai šneki? Ne, gal. Šiaip
Ne, Maldūną šiaip manęs nemėgsta. Nu, kodėl? Nu, bet... Ai, už... Ar per... Nežinau, kodėl, iš tikrųjų. Ne, ten tu nesu jo buvai. Kur buvo per draugiškas su Gagičiam, atrodo, ten buvai susi. Nu, bet jie serbai, aš su Gagičiam, žinai, ir po to sveikinausi ir kalbėjau. Ar buvo ir Maldūnas tam epizodiškai, ne, nesimu dabar? Nu, tai va. Tai va, žinai, jisai ten, žinai, va, kas jokingiausia, žinai, kai neduoda, žinai, rankos po varžybų, žinai, neduoda. Gagičius neduoda? Ar Maldūnas? A. Nors aš jo žaidime dabar grinai save matau. Nors jis būdavo šiaip... Ne, jis ir dabar yra, nu, ta prasme, mandagu, žinai, jaunuolis, viską. Bet jis dėjo masės, pasitinravo pas serbą 3 metus, žinai. Žaidimo stilius tikrai pasikeitė ir, žinai, visi tie dalykai po krepšių, žinai, visos rankos ir taip toliau. Tai jokinga, žinai, kaip jisai, žinai, skaitusi save kitam lygiu. Nu, gerai. Čia šitą sezoną prasidėjo ir nuo anksčiau tarp jūsų? Šiaip nežinau. Ar gal praeita, gal šitą kažkas. Tai gal praeita. Tai jau klausyk ilgai. Nu, tai jo, nu, tai vat, matai, aš riskau žmojas, ne visi, nu, žinai. Laiko ilgiau. Tai va. Nu, bet... Bet tai tau neįdomu, dėl ko konkrečiai? Ar... Gal, ne, kad konkrečiai dėl kažkokio vieno įvykio, tai nemanau. Bet šiaip dėl to, žinai, amžino kontakto, žinai, tarp mūsų, gal dėl to jis nemėgsta, ne? Nežinau. Tai va, man jokingai, žinai, ir su juo mūtų, žinai, būdo tokio epizodo, bet jis, žinai, kaip vyresnis, tai jis taip papyksta ant manęs, taip praeina jam, žinai, ir viskas. Kur atrodo, tu tą patį darai, gal grubiau, gal jis grubiau, bet žinai, bet jis laikai sako, kad tu darai blogai, o jis ne, žinai, nu tokie žmonės kartais... Tu kartais supranti, kad tai yra prieš teisėjus, bet kartais jie iš tikrųjų to tiki, žinai. Taip. Nu gerai, nu tiesiog tada nebėra, nu, kam tau ten nait, ten tau su jo nereikia gyventi, neįsi ten, nesiaiškinsi, žiūrėjai, yeah. Atsiprašau, šitaip ir tai. Nu ne, nu žinai. Tai va, taip. Taip. Tai va, vienintelis Maldūnas, ne, duodo rankos. Kavaliauskas buvo mane supykęs labai. Tai tiek, bet jau Kavaliauskas nebežadžia, tai žinai. Kavaliauską gal labiau bijau. Toks jau biški terminatorius, žinai, jau. Tai va, daugiau nieko. Daugiau, žinai, visi kiti, jeigu nepatinku, tai, žinai, tiesiog ignoruoja. Atstumą palaiko. Nu kaip, nu, žinai, ten ranką duoda visą laiką, žinai. Ką žinai. Daugiau sakau, neįsivaizduoju. Kažkaip... Bet geras Maldūnas, aš nebūčiau pasakęs, kad Maldūnas gali, žinai, kaip sakyti, nu jis toks gerėtis, atrodo, neturėtų labai pykti. Gal aš jam per daug priešingas, žinai, gal jau smegenis, nu, jau manęs nebesuvirškina, aš jam, žinai, per daug esu priešingas, žinai, gal jam pačiai asmenybei. Nežinau. Šiaip tau gerai žinant, ką jis kaip manai, kiek jiems sudėtinga buvo tokia sezono pabaiga, kokią jis turėjo. Tu vis tiek gerai pažįsti, jis daug ko matęs. Nu gerai, nu jam čia sekėsi, aišku, Klaipėdui visko buvo, bet permiai tai jam nebuvo ten pyragai kažkokie. Nebuvo. Buvo sunki tam pradžiai kažkokia. Buvo sunkių etapų, buvo, žinai, ir tų pralaimėjimų. Ir... Bet matai, kai su Žalgiriu nepatinki į finalą, tai biškia... Palaitė, čia kitas lygis, tai žinai, tu ten permiai ten treniruoji, gali tu ten permiai ir treniruoti 15 metų. Svarbu, žinai, gerai sutart su valdžia. Nu, aš nežinau, kaip čia vyksta, žinai. Nu, taip yra, nu. Bet, nu, čia Rusijos stilius. Žinai, nu jo, nu taigi... Nežinau, iš tikrųjų. Bet tai dabar tu esi Žalgirį treniruoji rinktinę, nu tai... Ar jo sėkmės ir, žinai, ir tos auros užteks, taigi turi, žinai, ir rinktinė, ir Žalgiris gerai žaisti. Na. Tai jau tu turi būti, žinai, nu gal Šaras toksai, žinai, kažkoks griežtesnis. Ir tai nesiimtų turbūt abiejų vienu metu, žinai. Nu nežinau, iš tikrųjų čia jau jo reikalas, jis prisiemė, žinai, čia ja, vieni ja. Gal pasakytų, kad dviejų darbų, žinai, kokybiškai netliksi. Kiti gal taip nepasakytų, nežinau. Iš tikrųjų, kitas kitos sudės progos gali nebūti. Čia reikėtų Gecevičius paklausti, jisai labai yra toksai strategiškas, nori labai treneriu būti, tai va, jis gal į tą pusę pakomentuotų geriau. Ar čia artimiausias krepšininkas, kur žinau, kad žinai, gal... tiksliausiai nuomonę pasitikėčiau, bet aš tai neįsivaizduoju. Aš tiesiog žinau, Kazį, žinau, tiesiog bus matyt, nes ten niekad tu jo nenuspėsi, žinai. Šiaip, kas jis visą laiką buvo vadinamas tokiu sėkmingu labai treneriu atseit.
nėra, kad subliuško biškį šitą etiketę po nuo sezono, kad gal netoks ir sėkmingas, gal tiesiog ten gerą komandą turėdavo vis kažkur kažką. Nu, bet jisai, žinai, jisai prisidėdavo prie komandos. Ne, tai jo, faktas, bet šiaip, kad tokie sėkmės matas. Kaip ir kiekvienas treneris prisideda prie komandos komplektavimo, tas dažniausiai, kuris neprisideda, nu, tai jau ten jam sunkiau būna. Jo. Tai turi būti, jeigu neprisidedi, tai jau turi tada būti tas, žinai, serbas kažkoks griežtas ateiti ir tada jau, žinai... Arba tau turi tikrai gerą komandą surinkti. Duot dviem laisvį kitus žudyti, žinai. Bet... Nu, bet žinai, kad tau sukris komandai, kurią tu ateini ir jinai prieš tai blogai žaidė ir tau taip... Čia irgi tu, čia jau turi, žinai, susidėliot labai. Ką padarė, tą padarė. Nu, turėjo, iš tikrųjų, man labai patinka, kaip Lietkabelį žaidžiau, nekart sakiau. Rytas žaidžia kažkiek panašiai, irgi toks greitas, fiziškas krepšinis, nu, bet toks, nu, kaip turėtų būti Europoje, žinai. O Žalgiris, nu, blogai žaidė, nu, ir turėjo ją pralošti. Tai gerai, kad pralošė. Sakai? Nes būtų finale blogiau. Būtų, žinai, kiek čia įsityčia iš Kauno Vilniui. Kiekvieną, kaip po kiekvieno varžybų, žinai. Tai gerai, kad pralošė Panevėžį. Tai ir Panevėžį, žinai, šventė, žinai. Ir rytui ne taip fainai. Tai irgi prieš Lietkabelį laimėt. Ai, tu taip. Klausyk, šiaip su rytu, kalbant pas tave, tokios su rytu pastovi kontaktas kažkoks, kažkur kažkokia proga gali būti nait, bet tokia neišsipildžius meilės istorija, atrodo, bet viskas kažkiek laiko. Bet man ten, žinai, šiaip jau atsibodo būtent, žinai, penktų sąraše no. į tą poziciją. Nu, tai tiesiog ištrinkit man iš to sąrašo, ką žinai. Atsidarykit failą ir ištrinkit skučią. Nu, tai praeitais metais, žinai, jau rašysiu su Juve, bet ten taip gavos, kad, žinai, nu jau į Pasvalį. Tai pas Juve dar buvo proga suderint, kad su išpirka tik į rytą išeit turėt mėnesį ten, žinai, ar ten pusantro. Nes rytas kaip ir jau rašytusi, bet jie dar ten turi sutvarkyti, žinai, nu žodžiu, ten pas juos, jie ten turėjo eiliškumą savo tos strategijos formavimo komandos. Tai išėjau į Pasvalį, žinai, tai dabar iš to Pasvalio mane kalbina. Nu tai gerai, jau vieną kartą paprašėt, neišleido, nu, ne, neprašykit antrą ir trečią kartą, žinai, nu ten gerai, nu tai aš eičiu, bet matot, turiu kontraktą, matot, kad pas mus nėra žaidėjai, nu tai kaip jis įsiduot, man išleis. Pas mus sezono metu jie ten, žinai, ne vienas žaidėjas paprašyt, kad jį išleistų. Be šansų. Žaidžia, žinai, 8 žaidėjai, ten būna kartais vienas traumuotas. Ir dar 5 išeit nori. Jo, dar 5 nori išeit, nu tai kaip jis įsivaizduojat, kaip dabar, kas klubo direktoriui bus, jeigu jis tai padarys. Jau čia, žinai, jau čia turėtum, nežinau. Tiesiog, supranti, tiesiog nėra žaidėjų, ne, ta pinigai, ta išpirka, kad tu gausi už tą žaidėją, kad ir 20 tūkstančių tau nepadės. Yeah. Tu dadėsi ten, tu... Tai va, dažniausiai bando išpirkti geriausius žaidėjus, nu, tipo pagrindinius žaidėjus klubo. Tai jau, žinai... Nu, tokia durna situacija, biškiai atsibodama ta situacija, bet tiesiog toks man turbūt gyvenime, žinai. Nes bet turėtų rankstisniais metais buvo, ne, kad tavim vis domisi kažką, kažkur. Yra. Taip manai, taip ir liksiu. Nežinau, žinai, kiek čia. Visą laiką, žinai, su daugiau, žinai, jeigu, tarkim, agentas turi kažkokį priėjimą prie kažkokių klubų, žinai, nu tai mąstyti, tai na, pokalbis kiekvienais metais, žinai. Nu, ir, tai nereikia, tai vienais metais tas pokalbis rimtesnis, kitais trumpesnis. Tai nereiškia, kad, žinai, kad tu esi kažkoks kandidatas, tai, žinai, kažkokie gandai pasklinda, kažkartais tie gandai būna specialiai paskleisti, žinai. Viskas, čia visokie tokie žaidimai, tai nežinau, bet aš kol kas neten. Esi sezono metu sakęs, kad pavydėjai šį Lietkabelį, ko labiausiai pavydėjai šitai komandai? Nu taip, tiesiog, vat, tas, aišku, jie, pirmas dalykas, galėjau pavydėti, nes jie suolą savo prailgino, mes mūsų trumpėjo, žinai. Maži čiauksmai, žinai, ja, tokie. Bet šiaip, nu, tai tokio vat, žaidimo, koks ir turi būti, daug. Ko, tai, žinai, mano grinai tas, ant ko užaugo, tas komandinis žaidimas, žinai. Nes pažiūrės, visą laiką būdavo kažkokių ten, būdavo tas komandinis, bet būdavo koks vienas, du žaidėjai, vat, pavyzdžiui, Paulius Valinskas ilgai buvo. Ja. Nu, kur, žinai, prilimpa tas kamuolys per rankų, nu, jis turi pusę laiko, žinai. O dabar visi judėdavo kamuolys, žaisdavo kietai, kaip turi žaist krepšinį, be jokių verkimų, ir žaisdavo greitai, žinai. Viskas. Tai aš manau, kad taip, nu, čia yra mano įsivaizdavimas, žinai, nesu treneris, bet man patiktų taip žaisti. Tai va, ir reikia labai, aš manau, dirbti per treniruotės tam, kad galėtum brodyti tokius dalykus aikšteliai. Na ir pavydėjau. Tai
Skiriasi šiaip su metais, ko pavydi galbūt kitiem komandam, varžovojim, žaidėjim. Atrodo, čia toks būtinis paprastas dalykas. Yra kažkokių tokių, nežinau, anksčiau durnesnių dalykų, kurio gal pavydėjai žiūrėdamas, ten kažkokius varžovus ir šiaip kitas komandas. Ten anksčiau būdavo, žinai, žaidi ten prieš kažkokius žaidėjus, žinai, ir jis ten uždirba už tave ten 10 kartų daugiau. Ir tu galvoji, ar tu tikrai toks 10 kartų geresnis? Ne, buvo apla, dabar atvaręs. Prieš porą metų ketvirtų numeriukų žaidė toks australas ryte. Dabar neatsimenu, bet nu labai blogai žaidė. Nu labai blogai. Ir mes, žinai, ką šitas? Mes jau žvengiam su Šulskiu, nu jis mums ten pasityčiamas tas žaidėjas. Nu mes ką noriu su jo tą darom, žinai. Žiūrim, iš Čikago buvo žaidė 2 metus. Mes apakės, kur jis NBA žaidė, pažiūrėk, žinai. Nu, žinai, tai va toks to metu, sezono metu tu žaidi prieš kažką, tarkim... Kai, Cameronas Bairstow. Jo, Bairstow. Jo. Kaip... Ant tiek jau pamiršau, kad toks jo, buvo... Jo. Nu, prasme, visiškai nesiskirintis. Jo, labas rytė, žinai, prieš porą metų dar jo. Taip žaidėjai. Jo, išeidavo, ateidavo. Nu, tai va, taip, tu sezono metu, jeigu žaidi už kažką geriau, žinai, kuris ten daugiau uždirba, tai tau toks, žinai, man aš tar nesu taip ant pinigų labai ten, žinai, ne, mano nedidelė vertybė, bet jis tiek pagalvoji, kad, žinai, nu, tipo, nu, nesąžininga, kodėl? Nesąžininga, bet paskui supranti, kad tu gauni pinigus už praeitą sezoną realiai krepšinį, nes kaip tu pasirodi, gauni kitą kontraktą. Tai nesvarbu, nu tai gerai, tave gali atleisti, bet gausi kompensaciją ateinantį sezoną. Bet tu realiai gauni už praeitą sezoną, žinai, kontraktą. Tai va, tai daugiau tai ką, žinau, nelabai ko pavydėdo. Visą laiką pavydyti, žinai, kam nors salės, kam nors sąlygų, kam nors fanų pavydyti, žinai. Utenoj visą laiką norėdavo žaisti, kai žaidžiau Pasvaly. Nu, teko pažaisti Utenoj. Tai va, tai... Bet tai ar čia ta žalė žalesnė. O pasiteisino tas, kad vat, labai norėjau tenoj pažaist, gavai tą, ko tikėjais, kad ten bus geriau? Iš tikrųjų gavau taip, kaip, nes tai sako, don't meet your heroes, žinai, bet, pavyzdžiui, miestas ir žmonės, ir taip, kaip ir įsivaizdavau, taip ir buvo, gal dar geriau. Kokiam blogiausiam sąlygom šiaip gyvenęs esi? Profesionaliam klube jau čia, neskaitant. Nėra, kad blogai kažkur gyvenęs. Nėra, kad atveda parodyt būtų ten... Nu, taip. Nu, tai gyvenu Pasvaly pirmais metais būdo, jeigu vis tiek su tais būtais ten sunkiau surast. Tai viešbūti tokiam senesniam. Nu, bet irgi tas viešbūtis, ten, tas dviejų aukštų kambarys, ten, ten, kur, žinai, apačioj ten salionas dušas, viršui ten taip užkirli, žinai, lovo, taip paliepia. Viskas gerai, nu, man, aš neįsidu. Aš va tokiam, jie turim Pasvaly tokį būtą vieną, kur jaunų žaidėjų, žinai, apgyvendina, vadinam, skylė. Tai va ten gal nenorėčiau. Ten gyvenimo mokykla. Ten gal būtų baisiausias, jeigu būtų reikėję gyventi. O kaip jisai apibūdink? Tiesiog senas būtas. Nu tai, tarkim, būtas... Su kilimu ant sienos. Būtas 30 metų senumo, tarkim, nu, ne 30 metų, bet, nu, tarkim, po nepriklausomybės gal neremontuotas. Aha. Kur atrodo močiutė gal mirė ant sofos. Nu tai ten antros savininkas yra, ten atėna toks dėdukas. Tai va, didelis būtas, nu ir tiek, nu ir ten, žinai... Naudojama metai iš metų, žinai, vat gyvena ten kašiorai ir nėra ten kažkokia, kad jau ten nauja įranga kažkur būtų, žinai, ten aišku, šalitos gal pakeistas kažkada prieš 15 metų ar dar kažką, bet nu... Hai, tai čia jau naujas. Nu, tu turi, žinai, aš jeigu, tarkim, būtus naudotų, tarkim, taip žmonės, kai, žinai, kaip, tarkim, aš palieku arba naudojas, nu, tai būtų fainai, bet daugumoje ir ypač, tarkim, iš užsienio atvažiuoja, jeigu... Labai netvarkingai gyvena, labai sušika iš tikrųjų nuomas. Tai buvo, grinai pasako kažkas, vis, kad išvažiuoja legionieriai, ten pat važinai tą būtą, tai ten dėvė padėk. Tai gyveno, dabar jau neturi Pasvalys, man atrodo, tą būtą, ten savininkai pardavė, bet gyveno, man atrodo, Laimonas Kisėlis, kur mes rinkdomės visą laiką su komanda tada Pasvaly tais metais. Ir aš tada jau, kai grįžau iš Prancūzijos, po kiek metų patikau į tą būtą. Ir prieš tai gyveno, nu, legionierius. Nu, tai ten žmona turėjo ką veikti. Nu, ir tu matai, kaip tu atsimi tą butą, ir tu atini tą butą, tas pats butas, bet tai kaip ir to, žinai, kaip ir pilka, kokį filtrą, ir viskas ten taip nešvaru, atrodo, ten taip atversta, žinai. Nu jo, praėjo kažkoks protestas, atrodo. Na. Tai va, tai nesakau, kad nėra lietuvių netvarkingų, bet procentaliai, nu tai, žinai, netvarkingas lietuvis, tai yra toks taip vidutinis amerikonas. Bet man taip keista, kaip žmonėms patiems patinka gyventi tokiam šiukšlyne kažkiem. Jie apsikučia, atrodo, du namai, nu tiesiog tvarka yra minimaliausias dalykas, kas gali būti. Ir jiems patinka gyventi, atrodo, tokiam apsikuitę, ten dulkės, ten purvas. Šiaip gal, žinai, iš tikrųjų, ne, žinai, dabar karas vyksta viską, bet ne visi dalykai,
į blogą išėjo, tarkim, kai mūsų tėvai augo, tai griežtoj tvarkoje, ne, tai jie turėjo, žinai, vis tiek tą, vis tiek, vis tiek tvarkėsi, žinai, vis tiek ta tvarka buvo, ypač, kad nedaug turėjo, tai norėjo būti tvarkingai, kad būtų... Saugo daiktą, žinai. Tai kažkaip va taip ir mūsų augino, žinai. Nu, aišku, būt, mes netokia tikrai tvarkingi, žinai, bet tai gal tas išliko, gal, pavyzdžiui, žinai, mūsų anūkai gal va taip ir gyvens. Gali būt, gal ir susiję šiaip, kai tas vėl. Gal šiek tiek tas. Kur atrodo, kai retai kažką gali gauti, nusipirkti, turėti, tai turi saugoti, ten servizai į spintelę pasistatai, ten dulkės nubūtinai, išgeri vieną kart kavą. Tie servizai stiklinės spintelė, yra komedija. Labai blogai. Aš irgi pas mamą kažkada atėjau, nepersiniausiu, sakau, kiek kartų tu vat gėrė iš to servizą kavą. Ne, tai dabar čia per maži, žinai, padukai nepatogo. Nu, sakau, tai stovi 20-30 metų bilė stovė, sakau, tai ne, pasiimk bent būna išgerk. Būna paskui žmonėms, žinai, susveikata, kas nu, žinai, pasidaro, žinai, atsigula ligonė, grįžta, tada įsitraukia, žinai, blema, reikia naudoti, nes numirsiu ir nepanaudosiu, žinai. Ha, panaudoji vieną kartą ir vėl padedi. Nu, vis taip čia, žinai, kam kas kaip susišvečia. Nu jo, bet dabar, žinai, iš kitos pusės toks, žinai, ir atrodo ir ta vartojimo kultūra, žinai, kad ten pavartoji mesk, nu, bandai iš to išlipt, bet tada ateini, ten vis tiek žiūri plasmasės tavo tas šiuklių dėžė, žinai, kas vas ne kasdien reikia, žinai, keisti, tipo toks. Nu, manau, labai stipriai turim persiversti į tą kitą pusę kažkaip pasaulis. Turi kokį nors silpnybę kažką pirktis? Ar neturi tokių dalykų, kur vat... Tai aš kaip sportuoju, tai, žinai, man silpnybė, žinai, yra kugelis, žinai, cepelinai, piragai, visokie tokie dalykai. Bet aš išbėgioju, žinai. Galvau, sakysi, kėdai, kokie nauji vis. Ne, aš kažkaip Vai, Andai, čia dabar palapasko, jo, žmonai vieną dalyką. Šiaip, kai augau, mes gerai gyvenom, bet pas mane, bet mano tėvai irgi taip pamatuotai vis laik, nepirk dažnai ten. Ką šis kėdai pas mane, gal iki 15 buvo išpanaudotų, žinai, didai geri, nu, bet tiesiog nenauji. Ir tie visi, žinai, ir vaikščiamo, ten batai vis tiek gimnazijom, nei ten, žinai, ne, taip, ne, kaip dabar, žinai, vaikšto, žinai, su beli kokį, žinai, konversis ir kažko, žinai, nu, neįdom, taip. Ir vis tiek žiūri ten tos MTV, žinai, kaip šiaip atvažiavo siniečių komandos, kažką, žinai, lema, ten konversai, žinai, taip, šiaip mažai būdo tų konversų tada pas mus Lietuvoj, tai va dabar, Iš vaikščiojimo batų turbūt neturiu ne konverso, nes ir turiu darbinius, kokiam ten, žinai, purviniem darbam, tos, žinai, dviejus ar trys vasarinius, tada vienus žeminius, žinai, ir kašės neturi dvi poras, tipo konverso. Tai va, tai va, išpildžiau, kai tik išpildžiau tą tokią vaikystę durną, žinai, svajonę, galima sakyti. A daugiau tai šiaip ne, buvau pradėjęs ten draugams, sakau, vežkit man staparikus, žinai, stikliukus, žinai, iš užsienio. Nu tai ten, žinai, dabar turiu 30, kur man jas dėt? Nu tai, hebra, žinai, ten, negražu, ne vienodį. Ai, tai, prasideda. Jo, prasideda, žinai, kad stalas, kad galėtų kas nors nufotkinti, sudėt nuotrauką, nors aš jau nebeturiu socialinių tinklų. Tai, nu tai va, panaudoja čia kažkada vieną kartą, žinai, per metus. Tai va, įdomi. Seniai šiaip socialinių tinklų nebenaudoja? Remo gal 2 metai. Kas užplokė to, kad išsitrynė? Šiaip pažiūrėjau social tas... Kiek laiko praleidė? Ne, ir filmas buvo. Ai. Apie socialinius tinklus. Ir iš tikrųjų, tai vis tiek, nueinu, žinai, technologas LT, Delfi, 15 minučių baskinius krepšinis, net, žinai, nueinu net kartais YouTube'ą, į šortus, žinai, paskurinu, kas yra TikTok'as realiai. Vis tiek, ne, kompensuojas kažkur. Jo, nu, tipo, vis tiek. Kyla ranka paspaus. Bet šiaip pasidomėjus, žinai, kaip ir tą filmą pažiūrėjau, kaip ta sistema veikia, žinai, ko viskas taip pastatyta, nu, tiesiog. Man dabar netrūksta to. Buvo trūko kelis mėnesius gal po to. Lomkės? Jo, tau patinka tas, taip. Nu, taigi čia ir tas dopamina, žinai. Bet netrūksta ir ypač, žinai, ir laiko, kai reikia, tai skaityk, žinai, ten mokytis, tarkim, reikia, tai nei socialinių tinklų, nei, žinai, visą laiką galvojau, kad kažkada PlayStation, Xbox, nusipirkau, bet iki šiol dar neturiu, žinai. Tai irgi, nors mėgdavau žaidimus, žinai, ant personalinio žaisdavau. Tai dabar galvoju, nu, gal nusipirks, kai sūnus paauks. Kad su sūnu pažiūrėjau. Čia bus, kur, čia sūnui dovana? Aš čia ne prie ko, čia jam. Laukiu, kol jisai paauks, kad, žinai, būtų apsimes, jau rimtas atmazas būtų, kad ne 2 metų dar, žinai. Tai va.
Kur laisvą laiką leidė dabar? Kaune. Kaune, va, tai pavažinėjom po miestus, aplankom, žinai, visokius draugus, kur, tai, tarkim, sezono metu neaplankam, kažką pasiplana. Galvojom prie jūros nuvažiuoti, galvojom į Varšavą nuvažiuoti, nes buvau porą dienų nuvažiavęs į koncertą. My Chemical Romance buvo koncertas Varšavai. Tai žiauri patiko Varšavai, iš tikrųjų nustebino, ypač kainom. Į Bedronką užsukai? Tai net ne į Bedronką, ten visur eini dvigubai pigiau Varšavai. Tai, parsivežė į mašiną, bagažinė pilna? Ne, nesivežiau, bet... Bet knetėjo. Bet iš tikrųjų, tai mes buvom čia, man atrodo, kaip PVM nukalė, tai jau, žinai, kažkuriam prekiam ten nuo balandžio pirmos buvo, ar nuo kažkada. Tai buvom nuvarkį su Valku. Nu, bet tai toks, žinai, ten... Vat, galėjau, pramogoje, ne, labiau? Daugiau pramogoje, jo, nu, taip, ką tu ten maisto prisipirksi? Tiesiog, sukiu ten miltelių prisipirkau, dar kažko, nu, tai yra, žinai, ten indaplovės, ten tabletės, nu, tai va, tokie dalykai pigiau, nu, bet ir čia, žinai, ne, amžinai, ten akcijos po 5% ir čia gali, žinai, yra. Nežinau, jo, daugiau pramogai viskas buvo, tai va. Ka, kaip su sunum laiką leidė? Dar toks amžius, kur, kaip sakyt, nėra pats, kaip sakyt, nu, dar ne, nepriveiks toks, labai daug kažko. Gal mano laiko leidė, nu, tai vis tiek, ten, būtas pas mus nedidelis, žinai, tai vis tiek būni ten tam kačiam, pačiam kambarį gal, bet nuvažiavimas kažkur, žinai, įsimaudyt, nuėjimas, žinai, vat, mėgdavo visą laiką, mėgstu po sezonu, ypač pažiūrėt, kaip pasikeitė Kauną, žinai, ir nu, čia toks ir vaikščiot, tai pasiemi, žinai, arba su keturiesiniam žmona šuo ir sunus, arba, žinai, su sunum ir šuo, šuniu, ir einu ir ten, žinai, kokia 15-20 kilų kartais per dieną, žinai, taip aplink Kauną visą, žinai, apeinu pro centrą, pro dar kažkur, žinai. Tai toks leidimas, nu, tai pamiega jisai, nuvaro į tą ždimą aikštelę, žinai, prižiūri, aš taip stengiuosi kažkaip iš toliau, žinai, kad pats mokintųsi, pats kristų, žinai, pats su kitais vaikais, žinai, kažkaip išmoktų bendrauti, nes man tas yra baisiausia, žinai, kai ateis tai darželį dabar, eis paskui mokyklą, žinai, tas patyčio, žinai, tai tas yra man turbūt didžiausia problema, nes sveikatai viskas gerai, o tai kol kas taip. O tu tas, kur leidė vat, vaikui kristi ir viską, kur nedaug dieve, žinai, kur ten kažkas. Jo, leidžiu iš tikrųjų, nes nu teko skaityt, girdėt, kad geriausiai, žinai, auklėjimas, kad tipo ant mirties lenkščio, žinai. Nu, ta prasme, tu žiūri, žinai, tarkim, kad vaikas, aš man atrodo, nugriuvęs, žinai, ir šiaip gali, žinai, jaučiausi mūžti. Nu, kiekvienas žmogus, žinai, gal gali kažkaip nelaimingai, žinai. Na, jeigu ant nugaros kaip jo, nors krisi ant kaklo, tai turbūt. Jo, bet, nu, tu toks maždaug primeti, kad metras gal ir nieko, jau reikia prižiūrėti, žinai. Nu, tai aišku, mano žmona atidžiau prižiūri, žinai, pikstam mes, bet aš kai vienas išvažiuoju, tai su tėčiu. Tai čia kaip Kurtinaitis pasakai, pasikėjau, kai atvažiavę, tai vienas ten buvo kažkur į paspirtuką rank pirštus atyšęs nutraukti. Nu, ta prasme, normaliai, kitam ten koja lūžo. Tai pas senelius irgi paliekam, irgi, ten, žinai, čia guza šiaip, čia įkasta, žinai, ten uodo, kokia, nu, tai koks skirtumas. Tai, yra jau balansavęs nuo mirties vaikas tavo? Nežinau. Ne, nebuvo kažkokio. Tai vienintelį tie balansavimai, tai žinai, būna, kai naujagimis ir ten neširtis. Ir toksai neišmeti, bet žinai, kad buvo arti. Prasme. Tai esu porą kartų taip subalansavęs, niekad neišmečiau, žinai, bet tai va šita labiausiai arčiausiai mirties ar kažkokios traumos. Aš šiaip tai nutikais toks, žinai, realiai visiškai. Ir aš hiperaktyvų, žinai, turbūt gal dabar mažiau, bet nuo mažens, žinai, dar žmona irgi kaip pasako, žinai, o aš irgi tokia pat, nu tai vat, va toks, tiesiog bėga, tiesiog paleidi ir bėga, nu tai kaip šunį nuvesti išsilakstyt, žinai. Kaip žiūrkienai yra tuko, žinai, paleidi ir sukasi. Pas mus šuo labradoras, tai jis nelaksto daug, tai šuo atsėdė, o vaikas bėgioja, žinai. Tai va, tai, nu taip, tai įsivaizduo, kad toks mūsų laisvas laikas, tai nelabai ten kažką ir, ne, nežinau, kažkaip manęs. Nu, sakė, jau kitais metais jau, žinai, važiuosim, bet manęs netraukia, žinai, taip pagulėt kažkur Turkijoje, Egipte. Tai gali nuvažiuoti ir negulėt? Nu jo, bet nu, aš jis nenori ten važiuoti. Buvom nuvažiavę į Portugaliją pakeliauti, patiko, žinai, ten 7 dienos, 3 miestai, tai žiauri fainai. Marokė buvom, nepatiko gal tiek labai, bet čia dėl jų tos kultūros, kad ten vis ir apgaudinėjo gal. Apgavo?
Tai ten milijoną kartų, tai ten vis tiek tu ten taksi sėdi, ten eini, visur jie ten tave, žinai, parodys, padės, pamokėk ir... Nu, va, tas užkniso mane, kitiem netrukdo. Šiaip tai faina, kita kultūra, taip toliau. Tai va, man geriausias, žinai, atostogos yra, va, kaip pasakau tavo telefonu, tai va, varams laikai Gdynį muzikos festivalį tą. Tai jau penktą kartą buvom šiais metais, nes... Būtume buvo daugiau, bet čia tai visi, žinai, visos krizės. Tai va ten varom, gyveni ten toj utopijai savo. Gyveni ten, žinai, prie maštus, kokius sumuštinius valgai, dar kažką. Žinai, kada įsipraustis, žinai, kada įsikonsus, žinai, kada įsimegoti, žinai, ir tau. Ne apie nieką nereikia galvoti 5 dienų. Bet tau patinka taip, ne? Tai paprastom sąlygom, ne? Pabūt, kur bet jo. Festivalis, smagu, gamtoj, laukės. Jo, tai švarai su draugais, taigi su tais draugais irgi, nu, taigi retai matai sezono nu, metu, tai ten atsibūni jau, žinai, iki galo ir įsišneki visom tam, žinai, tavartiem gyvenimo etapė, žinai, temom, kurios tavęs legia, kurios jos legia, žinai. Toksai ir draugai visi tokie, žinai, dirbantis ir jiem... Irgi yra tas toks dvasios ir, žinai, ir psichologinis pagydymas. Mm. Tai jau, ištrepsėt visą tai. Aktyvus šokėjas tokiuose festuose visokiuose? Jo, tai mes ten, žinai, tai ten ir muzika nebūna, žinai, jis ten klasikinė. No. Tai jau, žinai, ten kokie didžiai, kokie va, šiais metais, žinai, ten Moneskin, žinai, dar ten visko buvo. Tai... Šokam, aišku, kaip sako jump, tai vis laik šokam. Kai sako, kad, žinai, clap your hands, irgi plojam visą laiką. Tai aktyvus tada reiškia. Nu. Žiūri dabar jaunimo čempionatus šiaip? Ar 20 mečių dabar 17 mečių kažką? Bandžiau įsijungti tą 17 mečių, biškį pažiūrėjau, tai taip, nu man dar taip, žinai, 17 dar nelabai, bet 20 mečius galbūt ką pažiūrėti šiandieną, ne? Tai va. Įdomi, šiaip fain, kad išėjo į Final Four. Jau, lemo, 20 mečiai galvo, nuo tų gavo, nuo tų ukrainiečių gavo. Nuo ukrainiečių gavo, galvoj viskas. Atidavė, šiaip, bet tai tada jūs nepapuolat, tai kaip čia dabar, koks čia atidavimas. Jo, gal pasiseks. Yra to kokia nors nostalgija prisiminus jaunimo laikus, ar per daug laiko praėjo? Gal jau nebe, va, praeitą vasarą buvom susitikę, 10 metų buvo praėjo po pasaulio čempionatą. Tai prisiminėm ir man atrodo, žinok, prie toj vasarą ir palikau. Mane? Jo. Bet šiaip, gal čia tas, žinai, gal turėjau labai ilgą sezoną ir daug apmąstymų. Gal aš tiesiog žiauriai pasikeičiau. Gal? Saugai. Filosofiškai, jo. Tiesiog sėdėjau. Dabar, nes ir šeimą pradėjau, nes laiko su manim gyvendavo. Tai jau pradėjau beveik laiką Kaune gyventi. Žinai, čia toks sezonas pirmas buvo, kur jau, žinai, vienas. Sėdėjau ir galvojau visą laiką. Tai va, nes ką, Instagramą neturiu, kompo nežaidžiu. Draugų komanda irgi nėra. Ne, turėjau, bet tu prasme, trūko tos atmosferos gal. O faina tai va buvo susitikti po tiek metų, ar daug kas kaip asmenybės pasikeitė, realiai jo, nu, iš panašus tikrųjų, tu... labai? Ne, nepasikeitė, žinai, bet tu iš tikrųjų, žinai, tam... Valančiūnas, žinai, paskui ten į Tautvydą Sabonis, žinai, tokie dar krepšinį išlikę, žinai, ten daug kas, žaidžia dar tą krepšinį. Ir tu įsivaizduoji, nu, kad jis tiek juos kažkaip turi pakeisti, žinai, o, tai čia gal Valančiūnas, čia, kaip čia su juo šnekėti, žinai, turiu apie ką. Tau rimtai, taip? Nu. Taigi atrodo tiek metų pažįstam. Aš šiaip nebuvau vis laiką, žinai, toksai, kad aš ten palaikyčiau ryšius eis ir kažkokie labai dideli draugai. Bet vis tiek, tu nesi kažkoks tas mėmė kuklus, kur atrodo, turbūt, nu, jo, sunku, bet, supranti, man nebuvo, tipo, baisu važiuoti. Nu, tai taip. Žinai, bet man būtų buvo, keista, įdomu, jeigu tau būtų. Jo, bet man buvo įdomu, žinai. Kaip čia bus? Nu, fainai, nu, iš tikrųjų, mes išvažiavom nuo Kauno, ten keturiese, jau prasibazarinam, prašnekėjom, žinai. Fainai susitiks, fainai prisimint, pažiūrėjom varžybos, man atrodo, finalinės. Mm-hmm. Tai va, tai tiek, nu, gyvenam toliau. Kas labiausiai atrodo tau pasikeitis iš jūsų kartos, kai dabar pamatėjai, kaip žmogus tiesiog, nežinau. Čia buvo labai keista Niulius sutikti. Niulius toks žaidėjas buvo žaidė 18 mečiuose gal. Jis pasirodo, Kaune gyvena 10 metų. Mes su Čiža sakom, tu Kaune gyveni? Ne.
O jis, žinai, jis neblogai žaidžia pokerį, gerai iš to gyvena. Žinai. Jis tiesiog sėdi būti ir žaidžia pokerį, bet Kaune. Neišėina iš būto gal. Aš tavęs nematė, sakom, gyvenime, žinai, Kaune. Tai va, tai tokį, žinai, senai pamirštų žmonės, o visi kiti, tai tu maždaug, nu, įsivaizduoji, ką veikia, draugai jie yra, žinai, tai jis taip papasako. Tai. Man yra, žinai, dabar yra artimesnių krepšininkų. Kas va dabar tavo draugai, pavyzdžiui, yra, va, kur tikrai draugai? Krepšinė? Aha. Tikrai draugai, tai nepasakysiu, kad jau ten patys artimiausi. Bet lemba daug kas taip sako, kad, tai prasme, tu pakeiti komandas, atrodo, jo, čia su kažkuo bendrausim, bet, čia praeina laikas ir nutrūksta tie ryšiai. Bet, pavyzdžiui, yra hebrų, kurie užaugia kartu ir, žinai, ir tą kašę žaidžia, aišku, krepšingai, bet... Bet užaugiu kartu ir jie, žinai, ir palaiko tą ryšį, žinai, o aš kažkaip pas mane visi tie draugai buvo iš mokyklos ir išliko tie draugai iš mokyklos, žinai. Kas reikia gana retas atvejis. Buvo, žinai, jo ir visą laiką visą gyvenimą buvo, žinai, Mindaugas Kupšas, nes mes taip susipažinom, man gal 16, buvo jam 17, dar krepšinio mokyklo jis buvo iš Joniškio, ten iš Joniškio ar iš ten Joniškio rajono, žinai, jis atvažiavo pas mus žaist. Ir viskas, ir paskui dar yra vienas dar iš krepšinio mokyklos draugas, kuriuo nežadžia krepšinę. O paskui tik ant, dabar sta su Arnu, aišku, Beruškas susirašom kartais, bet jis šiaip labai mėgsta daug šnekėti. Tai čia nežinau, šiaip daug praleidom laiko pasvalį kartu. Bet jis neatrodo vizualiai, kol tu su jo nepasišnečiais, neatrodo toks labiausiai plepus. Mikčianti žmogus ir plepus, tai čia sutiki tokį, nu, ta prasme, šiaip dažniausiai, žinai, žmonės, jeigu mykčia, tai gal savo, nu, gėdėsi, žinai. Jo, gal kažkaip trumpiau bando, ne viską pateikti, pasakyti. Čia nėra blogai, žinai, bet... Tai jo, jo. Bet, o jis toks varo, užsikerta ir vis tiek toliau, žinai, važiuojame. Malonės. Šiaip daug ką užnės ir mane užnėsio kartais, nes tikrai nusišneka daug, nes tiek daug šneka, ne nusišnekėt, nu, turis menų, čia yra neįmanoma. Čia tik dėl to daug šneikia. O jūs tiesiog mėgsta pasakot, mėgsta diskutuot, filosofot. Nežinau, aš net negaliu apibūdinti viską. Tu gal neklausai net visko, ką išneka. Taip, labai sunku iš tikrųjų, bet išmoksti paskui nebeklausyti. O taip sėdi. Taip tu nori, tai ištikėk. Jau taip išeidom, žinai. Na, valgydom, mes valgydom dviesią ir dar toks treneris fizinio pasirinkimo reikia kaunėti, žinai, valgom. Skrūlinam jau telefonus, ganai, jis nekažką, ir mes taip. Jau tas matau irgi galvą kratą. Bet šiaip gerai stardom. Mes su jo vis laiką įdomu papildomai padirbėt. Tai va, tai jo, iš tikrųjų buvęs iš tą žmonių, kur geras sezonas buvo, stengiasi, žinai. Gal kažką užkniso, bet tai va, bet o šiaip nukant, tai va, su Hebra susirašom, kuri 3-3 žaidėm, žinai, tai čia Juventuso visą Hebra buvusi. Tomas Lekūnas kartais paskambino. Netrūksta tau 3-3 žaidimo? Nežinau, iš tikrųjų gal trūksta, bet jau taip senai žaidžiau, net neatsimenu. Nes tas žaidimas, paskutinis žaidimas, tai buvo kančia, kai žaidėm, važinėjom ten Sankt Peterburgą žaist, paskui ta olimpinė rinktinė atranka buvo, nu ten buvo labai buvo blogio fizinį formą ir ten, žinai, viskas skaudėjo tiesiog. Nuo krūvo? Nuo kelionio, nuo visko? Nuo nekrūvio. Ai, okay. Jo, tai... Tai vat, tada, todėl tada blogai atsiminu, o tos visos vasaros, kur būdavo, tai jo, fainai, tarsime, visas tas turelė žydį krepšinį, bet tu atostogosi, žinai. Nu, tai gerai, nu ten prisižiūri, tarkim, alkoholio, tarkim, nevartoji per daug, žinai. Nu, tarkim, alaus išgiri vieną vakarę. No. Bet tu keliauji, žinai, tu, žinai, su Hebra, vis tiek viešbučiai. Tokias atostogos, žinai, kai kur pasiemi šeimo, žinai, vis tiek visi būdom komandą, visi su šeimom su vaikai, žinai. Tai fain. Tai tik to ir trūksta, ne, biški? Nebent, bet paties žaidimo, tai ne. Fainas tas žaidimas, nu, iš tikrųjų... Bet nėra, kad to, sakytų, man labai patinka. Man trūksta, bet aš bet dabar labai daug reikėtų įdėti, kad vėl sugrįžtų. Dabar, prasme, labai tokių... Reikėtų dabar, žinai, koks 2 mėnesius fiziškai žiauriai art, kad grįžčiau į tą, kad galėčiau žaisti. Nes aš noriu tas 10 minučių, nes ten nereikia, žinai, nereikia 10 minučių išlaikyti tą. Mhm. Tai dabar išlaikyčiau vieną gal, žinai, ir paskui pravaikščiau tas 9, žinai.
Arba tai aš, sumuštum, ką nors. Nu, tai jau ten ir sumušt nebėra, jeigu tada kai būna jau, kai tai pavargsti, nes kaip praėjo ten, gali ir apalpt ten, žinai, kai mes žaidėm prieš amerikonus, tai buvo, kad vienas apsivėmė. Bet jūs kažkur lošė esat, kur labai karšta buvo, neatsimenu. Ne, nebuvo ten karšta. Nebuvo? Ne, okay. Ten buvo Kataras, bet ten mes, kai žaidėm, buvo, nu, 25 gal. Ai, nes, nu, prasme, nes atrodytų, kad turėtų būti karšta pagal yra šalį. Hebra, yra žaidė Hebra karštų šitom sąlygom ten prie, ten, taip, iš Polendos. Turas anksčiau suplanuotas, už jėgo šokio sausra. Bet kur kiek mes žaidėm, tai buvo labai geros sąlygos žaisti visą laiką. Tiesiog, jisai atvarė, tu atvarai fiziškai nepasiruošęs, ten, nu, yra, ten yra kitas krūvis. Nu jo. Jeigu krepšinio aikštelį, 5 prieš 5. Ir viskas, jau sėdėm, stoviu, sako, pala, ir jau žiūriu, kad papylė. Tai žvengiam, kitą dieną vėl apsivėm. tai jau Hebra nebėmė, man atrodo, jo daugiau žaista. Nu, blembo. Čia toks, žinai, čia toks, ne tai, kad tau trukdo, bet labai įvaizdžių kenkia, žinai, tavo komandas kažkaip gal nereikia, žinai. Gal ir rezultatai bus blogesni, bet gal neimam jo. Nu, kaip sakyti, nekenkia turbūt toks, kuris ten prie mirties šibeno daug kas. Jo, nu, tai jis ten nieko gero nepadarė. Nu, tik kokia yra nauda iš jo, atrodo. Tai va. Nu, tai ką, ta tema gražia, baigiam. Gražia tema, jau. Nu, ačiū, kad užsukai. Gerai, pailsėk dar. Gerai, pailsėsiu. Ne, tai aišku, jau sportuoju. Labai tas sunkiausia yra, kai sportuoja ir save vers sportuoti, žinai. Kai sudėliotas grafikas yra komandos, yra kažkai konkurentai, nu tai, žinai, kad ir draugai, bet tiek ta vyriška konkurencija, žinai. Visokie pasilasdavojimai, ten, žinai, o, žinai, čia, žiūrėk, kas, kokį čia svorys darai, žinai, ir kažką. Tai yra ta motyvacija, žinai, o, iš savęs, na... Tu ne tas, kur, ta prasme, oi, nueisiu, va, tai į kačialką čia... Nu, einu, bet tau reikia motyvacijos, ta prasme, kažkas ir kompanijos. Ne, iš esmės, aš einu ir bet dėl to, kad reikia labiau, ne? Jo, ir aš spaudžiu save, bet, nu, žymiai sunkiau spaudžiu save be to, ką aš vardinau. Tai va, ir nežinau, iš tikrųjų, reikia sportuot, nes paskui, bet vis tiek, bet kokia, kad ir kaip sportuoja, vis tiek atėjai, vis tiek sunku prie tas pre-seasonas, galima sakyti. Tai va. Nu. Tai ką? No. Iki. Gerai. Iki. Iki, ačiū, žiūrėjusim. Sybet. Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.